antra dalis. Esam vandens parke šį kartą. Ir dabar mes turim tą patį padaryti, pasislėpti taip, kad mes galėtumėm visą naktį prabūti vandens parke. Aš jaučiuosi, kad tu esi man inkaras. Okay. Aš einu savo keliai, žinok, tu man paskamink, kai tave suras. Tu man palik. Ate. Eik, savo. Jūsų kažkoks priekabiautojas ir... Deivis negražiai pasielg su manim. Pasirink geriausią vietą, o aš einu. Jau kas liek. Ten sėdi gelbėtojai. Tos pirtyse yra okei slėptis. Bet žiauriai karšta, aš neišbūsiu čia ilgai. Čia vieta, manau. Čia kokia gera. Čia pasislėp vaikų aikšteliai. Nėra ko eiti ten. Atsirtoj kelnes, o... Okei, jau yra stipriai po 9. Su Nedu jau neturėjau ryšio labai ilgai. Atrodo, kad jau nieko nebėra šiaip. Tik Nedas nekelia ragelį. O? Nu? Turi gerą vietą? Jo. Pažiūrėk. Manimės 4 kartus buvau praežinau. A ne? Pas manęs nieks neateina, nes čia esu vaikų skyriui tam. Vėl praeis pro šalį. Eik, tu savo jau rado. Alio? Ką čia darom? Viskas gerai. Manau vien. Einam. Kito ieškosim. Tai viskas gerai, žinokit, pasakys, kuris yra. Nesakyk, what the fuck? Va, turim. Realis. Labą vakarą. Kodėl tu pasakė? Tai galvoju, kad čia slėpinių žaidžiam. Tu viršūnį. Sveiki. Atsiprašau. Nu ką, vaikinas prisidirbote, ne? Ar galėsim pabūti mes čia? Gerai, juokauja. Kas nematė pirmą video, pasižiūrėkit, kaip praleidom naktį parduotuviai. O dabar atkeliavom į vandens Vičy parką ir dėkojom, kad mums įsileido čia panešvankint viską. Parodysim, kaip viskas atrodo tamsoje, kai šviesos jau ne visos yra įjungtos. Kadangi čia biški gavas taip, kad sušlapom netyčiom. Visų pirma, kam reikia lipti per vandenį gilų. Aš sakykim, kelnėmės. O tu čia padarė? Ne, niek nedariau. Parodyk, kaip tau yra. Nu blogai yra. Bet tu čia... Mes žiūrėk, jeigu susijungam. Jo, mes gaunamės normalų žmogus. Sausas žmogus. Arba vienas šlapės visiškai, arba vienas visiškai sausas žmogus. Tai einam, persirinksim ir kipsim į darbus, nes ta naktis, žinai, ilga, neilga, bet baigėsi irgi. Ką mes galim užsakyti? Pastatys, nes aš neturiu pinigų, nesu pasiimsi nieko. Aš tik six-pack pasiimsi. Tai gal su six-pack suviliuosim. A gali romenim atskaityti? Okei, Viskas, liuks, dabar jau kalbam, žiūrėk, meniu. Kai žinau, čia gali, kad bardai ant stalo šoksim. Jau būtų nejau, abiški. Pasiemam kokteiliuko, ne? Laikyk. Įsivaizduoju, laikai kokteilį, ne? Jo, muzika groja, ne? Tau lygsma, šviesas blikčio, ne? Ir tada žiūrėk ten, tu, į lauką. 3, 2, 1, nevašpiešnu. Geras, Nedi, opa. Žodžiu, kol dar kokteilį, noriu pasakyti vieną dalyką. Aš jas pasiruošęs nugalėti, aš jas pasiruošęs dominuoti. Aš tą kokteilį šovis, dabar nebeatsimenu, kad, aš viską pienin kokteilį. Kas ir nuo pienin kokteilios man asmeniškai Piliukas nepadėkoja, bet jis man suteik motivacijai. Sweet 16! Gytis kaip mūsų menedžeris nusprendė, kad mums žaidimą kažkokį yra paruošęs, jau čia tokį grandiozinį. Tai matom dėžę. Ir kažką dabar turėtų išaiškinti, kaip viskas vyks. Nu tai pasakok, viršininkas. Tai va, tai turim tokią lobių skrynę. Gausit po užuomeną šitai skryniai laimėti. Ta skrynė bus paslėpta visam akvaparke. Prizas 100 eurų. 100 eurų čia. 100 eurų! 100 eurų! Įmon 100 eurų, Nedi, man 100 eurų. Matysiu 100 eurų, kaip savo ausis. Laižytais nenori visiškai. Tai kas greičiau surasti, to 100 eurų ir bus, Kas greičiau įmins, galima net pasakyti myslę. Arba Myslė, ilga atsakys gyslė. klausimą, kurioj būtent vietoj reikia pasirodyti. Gausit tolimesnius nurodymus, ką reikia daryti į minę. Tai čia yra realiai orientacinis. Viši akvaparko orientacinis. Važina ką? O pradėjom nuo nuliaus. O dabar esam vandens parke su raumenim. O kas man patinka labiausiai, kad su raumenim? Mes esam vieni, ne? Du. Turim visą baseiną, bet atėjo pirmais tiesiog. Aš žinau, kad pasirodė prieš kamerą. Nu, dabar žinau. Matys kamerą, kaip savo laus. O kas čia toliau bus? Varysiam visas išbandyti. Čiuožyklas. Lenktyniausia. Vava, vyva. Ok, pradėsim savo linksmybės. Nu, reikia pradėti, žinai, neužsikelti kartelis. Pradėsim nuo vaikų skyriaus. Žinai, kas yra su vaikų skyrium? Tu, kai suaugęs žmogus ateini,
Ir tu matai, kaip jie linksmai leidžia laiką, bet tu pats jau nebegali ten eiti, nes tau nutipojo gėda. Jo. Ir atrodys gal biški kaip toks minimalus prievartautojas. O dabar... Naktį. Bet žinai, kas yra? Čia yra ne vaikų zona, o dušų zona kažkokia. Čia žiauriai, stipriai purčia. Kažkas gal... Aš negalvoju, kad tai skleidžia čia. Vaikų skyrius išbandyti. Čia? Keliaujam pirmą užduotį. Nusileisim nuo 5 aukšto. Kas vyksta tada? Bum. Į apačią. Pakilimas. Tada matuojam, kas aukščiau. Pakyla. Brėžiam liniją. Tada kitas ir taip bus laimimas pirmas taškas Vičy parke. Ok, pirmą kamerą jau pasiruošus. O čia filmuos. Gėtis. Varysim maurių klyksmą. Vos. Teik. Pagaliau kažkur per žemės. Čia ne mano noru. Su filmuotojais sutarėm, kad žiauriai garsiai šauksim, kai leisimės, tam, kad žinot, kad pradėt filmuoti. Kaip rezultatas? Šiaip čia dviesi reikia daryti, galvoju, kad bus lėtai. Su mano vienu svoriu, bet jau kai pradėjau leistis, galvoju, kad jau ragas. Ir neįsivaizduoju, kokį rezultatą pasiekiau. Nu, manau, kad čia įžiauriai prastai. Vienas prašiaus nusileidum, kokias matė, bet ką aš dabar padarysiu? Vau, čia bus vau. Ir riek galiausiai. Oh, yes, baby! Manau, net su savo svoriu į virš 9 čia įvarys. Nes kas yra, sakė, iki 105 kg gali būti dviesi. Bet netas vienas pats kažkur tiek įlipa. Tai žiūrėsim, ar čia jis taisyklių nelaužo. Jūs jau gal matėt, kas nugalėjo? Mes nematėm. Dabar varysim. Nu, tokiau mes tokiu biškai pradėjom gali būti išsiknisinėti. Turim šitą ratą. Sakė, dviesi su juo te gali. Mes bandysim biškai ant durniaus 3. Gitaną paėmėm, Rina su mums. Nes man biškai liūdna daros. Gali tik, kad mes 3 susėsim, nebeočiuošim niekur. Oi, bet aš įdominės. Įdominės. Ką norėsit? Okay. Grubiai kažkiek nesitikėjau. Ne, jeigu tu atėjai čia papizdėlį, tai žinai, kur duris yra. Ką turim dabar iš tokių, ne? Yra švytur ekstra, gardžioji gira, balts ir kalnapelė. Žinai, kas yra, aš norėčiau ir priimt. Ekstra švytur. Tai kas man dabar uždrausti? Iš tikrųjų, pažiūram, biški bėg. Tai tiek gergi geriau. Dabar valyk. Bėga. Kontas reiškia. Čia, nu, negaliu. Čia su draugas. Gali būti, kad mums įsileid, bet nebūtina leida gerti visko. Vis lėčiau bėg, žinok, tai nežinau. Bet, nu, kaštavo. Gardžioji girelį, man sako. Gardi? Okei, kas vyksta? Niekada nefilmuoji. Koptas įsijungi čia taip stipriai. Ačiū labai. Nu ko, nu šeimininkas po darbų biškai ateina, irgi atsipūsti. Mūsų darbai nejuda taip greit, kaip norėtumėm, nes kas gaunas? Atėjom, pavalgėm, nuėjom 2 kartus, nučiuožėm į apačį, nuvarėm kokteilį šovėm, tada džakuzį pasidėjom 5 minutės, atvarėm pavalgyti vėl. Gal reikėtų kažką pradėti daryti, žinok. Pradedam lobių paiešką. Turite įsiminti, nes neužrašys nieko. Vaikų, sporto, mašinų, statybų. Kas? Turim atsakyti? Ne, jūs dabar pasigalvokit ir aš būsiu toje vietoje. Okay. Vaikų, Sporto, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai. Daugėt, 1,5 kepalą. Tau turiu pasiūlymą. Tai jis norėjo sukiršinimus, kad mes kovotumėm viens prieš kitą, kas gaus tą 100 eurų. Žinai, ką padarom? Susivienijam. Mes esam viena komanda, ane? Mes susivienijam, mes kartu laimim, pasidalinam po pydus. Aš už pydus kažkur mėnesį laik pragyvenu. Padarom taip. Aš metu pydis nuo savęs, tu met pydis nuo savęs. Ir tą 100 padovanojam žiūrovai. Ko galvojat? A jums okei būtų, jeigu 100 eurų padaunotumėm jums. Žiūrėkit video iki galo ir mes vienoje vietoje pasakysim jums užduotį arba netgi gerą dalyką. Kas į blogą dabar?
Aš bišką neatsimenu, kokį sakė gydis. Varom tiesiog į vaikų zoną. Aš nežinau, kon sakė, mašinas, susitikimą. Radau jau. Rada? Jo, radau. Žarinę pasislėps, bič. Kuri? A, nematau Danų? Nu, matau. Ai, a gali pakartoti myslį, trumpą gyslį. Tai kaip yra, radai? Nežinau, tai grinai vaikų. aikštelė. Teisingai. O toks atsakymas buvo? Jo. Pirmas žingsnis link jūsų 100 eurų. Nori padaryti? Taip, neleisim vieną dalyką. Į mergų persirengimą. Bet taip trumpa. Trumpinį. Pažiūrėk, mano keis užrašas. Pas vyrų nėra. Kavos tirščius naudoti dušas draudžiam. Kas dabar? Kas vyrų su kavos tirščias? Kon moteris dar senam. Dun. Kas čia parakts? Čia raidė? Žiūrėk. Oi, čia toks raktas. Bet šito pat tik pirmą radom. Įsivaizduok, da 7 toks, lauk kažkur. Antra užuomena. Mane rasit irgi prie tos užuomenos. Magma, pelenai, lava, karštis. Ką tu sakai, tiesiog Pyr, čia koncenį pyrdavo. Karelis. Labai neaiškiai pasakė. Magma, lava, pirtis, džakuzis, Džakuzė. seksas. Aš galvoju, kad myslis keturgyslis darys, tai kad bus rimuojant. Jo, Čia jo, yra ten tiesiog rakts, veršliarakts ir numiai. Padonga, špiekė. O tai kur dabar einam? Pasko pėtsaks, žiūrėk. Visiška. Oi, šlapus svagišsmus. Ugnikalnis. O, teisingas atsakymas, kur galim ugnikalnį rasti dabar. Morėjos vulkanas, 7. Jo. Ne tik įvykdysim menedžerių užduotį, bet ir surinksim vieną tašką, kas greičiau nusileis. 18 sekundžių. Manau, kad čia yra mano šansas. Reina. Šitas trumbutis su banga. O tu kaip, įsispyrei? Aš ką čia žiai? Ne. Aš irgi. Aš toks, okei, lietai žiūri, Aš kas toks dabar. galvoju, dabar laiks ein, kom darom. Nes aš pus kelį Ekstremaliausiai įvykdėt. 1-1-3-6 dabar akcija. Trečia mislė. Vien lengviausia. Suomiška, rusiška, turkiška. Ai, viskas aiškina. Trečią čiuožyklą. Lėktuvą. Labiau pagalvoju, na, parika turbūt. Ai. Sens geras. Maistas. Vertai. Šilčiau negu virtuvė. Tai čia ir būtų. Ai, tu savo. Oi, žiūrėk. Ketvirt misija. Džekui Sparrow priklausantis tamsus brangakmenis. Gal koks juodasis perlas? Teisingas! Dabar jau ketvirtą aukštą reikia. Ar aš matau laimėjimą? Pasiruošk kitai užuomenai. Giliausia Okei, jau žinau. Viskas. vieta žemėje. Bus Marijanų įduba. Teisingai ir keliaujam į trečią aukštą. Nu, okei, giliausias vanduo. Europoje. Čia atrodo. Pasaulyje. Pasaulyje. Vilniui čia giliausia yra. Gali būt, kad man kaput bus, žinokit, aš plaukt nemoku. Bet niekam nesakiau to. Ui, pirmasis dalyvis. Čia žinau, mums kas nors gali sustabdyti iš tikrųjų. Mes viską, idealiai. Nu, nežinau, ar idealiai. Idealiai, be klaidų. Gaunate dar vieną prizinę raidę. Dabar Dabar bus viena myslė ir žaidimas nulemsiantis jūsų likimą. Mėlyna paklodė, bet žmonės ant jos nemiega. Visą pasaulį jungia, bet nei vieno kelio ten nėra. Kas? Vandeninas. Jūra. Panašiai. Teisingai! Ir kelsimės į jūrą. Šiaip aš jums noriu pasakyti vieną dalyką. Maksimoje, ne, išbuvom visą naktį. Easy. Galėjai dar būti. Tų jėgų buvo viską. Čia. Vandens parke ir pus 3, aš jau jaučiuosi 2 kartus labiau pavargęs negu Maksimoje. Nes čia kažkaip tas vanduo, tas karštis, tada šaltis, tada dar kažkas labai muša per galvą. Kas yra blogai, kad kol judi kažką darai, okei. Bet tik kai prisėdi biškį, o dabar gytis, sako, aš turiu užduoti paruošti, ne kažkokį. Aš sėdžiu, aš jau viskas, man jau titiu, žinokit, aš jau nebeišbūsiu, jūs manęs nebesiūlykit man daugiau tų per naktį dalykų, žinokit. Ne, parašykit komentarus, užbaigit. Praleidom visą naktį, jūs komentaras. Turim įrankių dėžę, bus naudojami lastai šitoj užduotį. Girdžiu tave. Akinukai. Taisyklės tokios. Bus įmesta į jūrą daiktų
visus kuo greičiau ištraukti ir parnešti krantą. 3, 2, 1, važiuoja! Nedas puola į vandenį, kaip žvėris. Be lastų grįžai minus milijonus taškų. Viršun. Galvoji, kad gali greičiau už varžovą. Ne, tai faktas, o kiek buvo? Nu, vėliau laikas sužinosi. Ir tai yra viskas. Ne, tai yra įteikiamas paskutinės 4 užuomenos. Ir Ai, tu davarys dalyvauji. raktas į lobių skrynę. Nu, atsiprašau, kad nuvyliau jumis. Dar nedu yra įteikiama čempioniška bandana. Žiūrėk, prasidėt nugarą, tai. Kažkokias 3 tau jau. A jau viskas, nebūtė. Štai, 4, taip, laimė prizą įsteigtą Vičy. Galiu pažiūrėti. Taip, tai prizas visgi nėra 100 eurų, kaip kalbėjom, bet tai daug geriau. Tai yra kuponas 4 valandom Vičy vandens parke su draugais. Ai, tai man ką reiškia 4. Tai 100 eurų nebus? Ne, čia prizas buvo pagrindinis. Tai mes dabar išsaistrėsim žiūrovams padovanoti 100 eurų. Vienam iš pakomentavusi tiesiog po video belia kokį gražų komentarą atiteks 4 bilietai į Vičy parką, 4 valandas, tai daug laiko galėsit praleisti su savo šeima arba padovanosim po 2. Keliaujame į kitą užduotį ir žaisim slėpynės, o laimės tas, kurio nesuras mūsų menedžeris. Ką pirmas suranda, tas pralaimi. Jo. Gerai, viskas 2 minutės prasideda, Nedas dar šneka ir nežino, kad jau prasidėjo laikas. O jau laikas prasidėjo? Jo. Dabar tai sužinojau šitą. Fuck. Žinai, jeigu aš čia tiesiog po vandenį bandyčiau panerti. Bet blemba, čia mane greit ras. Tai Davidas ten pasislėps. Ai, Davidas bėga jau kitur. Kur varai? Ką? Kur varai? Ai, šiaip aš turiu reikalų. Okay. Bandysiu lipti, žiauriai gerai, bet oh my god. Čia jau neras man tikrai niekada. Aš manau, reikia į vandenį lipti. Jo, įlipsi į vandenį. Tai galvoju, va ten ryte. Greičiausiai ras mane labai greit. Ramiau į upę. Aš čia po jos esu pasislėpęs. Aš manau, kad žiauriai gerą vietą radau. Reikia eiti toliau gal. Dar ta upė. Dar toliau. Nes blogai, kad sujudinau vandenį. Gali įtarti, kad aš jį pasislėpsiu. Radau neblogą vietą. Esu po kažkokiais laiptais. Pakeičiau 3 kartus savo lokaciją. Lendu gilyn. Aš matysiu. O, jau matau. Ateina. Kažkaip turiu įtarimą, kad vaikų aikšteliai arba šitoj upėj turėsim mes nusikaltėlį. Gal manęs nerado, noriu priminti, kad jeigu neturėsit ką veikti, jeigu bus Vičy parkas susidaręs, jūs galite parsiųsti DidGo programėlę ir ten surasti visokių įvairių renginių. Manau, kad arba eina paskui mane, nes dar ta upė sukasi pati. Ir parsiunti programėlę, nepamirškit, kad gali laimėti 100 eurų tiesiai jūsų sąskaitą, nes mes, nešvankuliai, esam pasiryžę pradžiuginti vieną laimingai žmogų, kuris tučto jau parsiųstą programėlę. Nuorodą galite rasti apačioje video aprašyme arba skanuoti į kodą. Čia kas yra gerai, kad čia gan sunki prieiga yra. Nes čia reikia pereiti per upę. O čia šitą. Žiūrėkit, va ten eina jis į lauką, jisai išėjo. Išėjo lauką. Man reikia keisti lokaciją. Čia turim užuolaidas. Ne, į lauką, ne. Čia labai, tarp atrodo, tai išlipimas arba įlipimas. Čia jau neras man tikrai niekada. Pareina. Čia mes turim tunelį ir tame tunelyje mes neturim nieko. Bet už to mes turim transporto priemonę. Jis visiškai buvo prie manęs. Mes turim realiai situaciją. Situacija nepavydėtina. Čia taip pat pirmas aukštas. Čia nieko nėra.
mane pažiūrėjo ir nepamatė, aš nesuprantu, aš nematomas esu. Praėjo. Dabar jau neberas manęs niekada. Einu čia. Galiu atsipalaiduoti. Būsim čia. Šiausiu flashlight. Štai Deividas. Eik tu. Deividas. Ką tu čia? Stebėsi? Panešvankintas. What the fuck? Taip ir galvojau. Aš tiesiog dabar laukiau, kol kažkas suklys. Tai iš kad aš išlindau tik tam, kad galvoju gerai nuėjai, tai padarys pranką, nedujų, sakys, o, surado mane, garsiai šauks ir taip nedas išsiduos. Kodėl tu čia tupėjai, aš nežinau. Ir jauties Deividai, aš tai toks naudaus. Eidijus, nes tiesiog čia karma gal biškai atsisuk, nes galvoju paprankins nedą ir atsisuko prieš mane. Oi, paprankins. Laimėjo, neda. Filmuot medžiagą jis pažiūrėt. Tu artėjai su flashlightu prie manęs. Man daug kartų, žinok, su flashlight švieti. Aš gyt filmavau, belė kiek. Gyčiui į veidą, realiai reklamus susakiau. O kokį reklamą sakei? Ai, ten ir tokį programėlį, tu nežinois? Kokį? Nu, tokį ir ten renginiams surasti. Aš žinau, bet ten ne tik renginiams viešiems, bet ten ir privatiems, ir nešvankiems vakarėliams užkurti. Tiesiog tokie, žinai, lateksiniai susitikti. Ai, kur ratus varto. Ne, lateksiniai kitas dalykas. Ok, aš nežinau, ką daro, ne? Tai jo, tai gali... Bet aš parsisiūs pasižiūrės, tad biš, gal užsirašys su draugi. Tu paspausk, nuoroda pačioje yra ir laimėjai 100 eurų. Varys, aš su draugi ten renginį pasižiūrėti. Nu, vieną mitą sugriuviu, nors šiandien nemelinuoja man buvo. Dėl ko? Tiesiog. Nemelinuoja. Mumis čia apgyvendino tokiam kambariukė. Vadinasi, jis vaikų kambariukas, man atrodo. Ne vaikų kambariukas. Kitaip sakant, Deividų kambariukas. Gimtadienį kambarys. Va, kiek valandų yra. Kaip smagu. Ir vat atidarius čia toks vat stalas yra, dabar jau bardaks yra. Einam pasidaryti dar vieną užduotį, tai yra padangų metimas, nes Lietuva ko pasižymi. Landsbergis, Lietuva, Vilnius, Gedimino kalnas. Ir Alekna. Cepelin. Tai reiškia disko metimas ir mes treniruosimės su padangom. Einam įsiaiškinti, kas toliau numes. Aha, įdomesnis. Ok. Ne, bet užfiksavom. Manau, užfiksavom. Nes nu nesąmonė dabar, viršūnį. Tiesiog pasilaižėm. Pirmas raundas ir neturi. Viens tebus raundas. Ai, tai viens ir tas paskutinis ir neturi. Gerai, vėl nelaimėjau. Teisėjo. Tas teisėjas jį papirkt 100%. Aš pasėmiau savo draugą, galvoju, čia man gausis daug geriau, bet jis kažkaip viską į nedo pusę, nežinau. Atkeliavom tikriausiai jau į paskutinę užduotį. Deividas pasitreniravo jau. Paskutinė užduotis, bangos įjungtas, bus ką veikti, reikės ištraukti plytą. Pabandžiau paimti tą plytą ten, kur jau nedasiekiu dugno, tai tiesiog neįmanom paplaukti. Tai gali būti, jeigu aš paimsiu tą plytą kažkokį būdų, tai jis tą plytą mane įrasiu ten dugne. Pasikavojus. Jo. O tai slidininką, kiniai. Tau realiai savo slidinėt varys. Kiek balų mano kiniam? 4. Kiek balų? Čia yra vau. Na, aš nežinau, kodėl man rasuoja, aš niek nematau. Gerai, metu plytą. 3, 2, 1, start! Nirtinga kova, abudu kol kas visiškai nebėga plytos link. Plytą galim matyti iš aukštai. Nedas pastebi plytą, neria pirmas. Ūgio abiem neužteks, čia bus įnirtinga kova. Deividas jau žemyn galvą traukia plytą. Deividas turi plytą ir bando grįžti. Kokios emocijos? Fantastiška pergalė.
iš paskutinės jėgas atiduotos. Šita plyta yra aukso plyta, ačiū! Ar galim sakyti dabar, kad draugai turės vadinti jumis tiesiog plytą? Gali vadinti plytgaliu, žinokit. Kokios mintys po pralaimėjimo? Buvo padaryta esminė klaida, nežiūrėta, kur plytą numesta. Aš galvoju, kad yra per vidurį, ne? Per vidurį panerių nieko nėra. Einam skaičiuoti taškus, tiksliau menedžeris suskaičiuos taškus ir paskelbs visos nakties Vichy parko nugalėtoją. Ir po visos nakties Vichy vandens parke Vilniuje šiandieną triuškinančių rezultatų pergalę vežasi namo Nedas Kymantas! Ir vėl! Kas yra? Ir vėl! Varysim kitą kartą iš popieriaus. 24 valandas kirpom iš popieriaus drugelius. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe, like ir parašyti gražų komentarą. Ir nepamirškit, kad galite laimėti 100 eurų. O mes susitiksim jau kitą savaitę. Jokau, nesutiksim, o gal sutiksim? Nu, ar kitą mėnesį, bet kokiu atveju subscribinkit, nes laukia daugiau naktų. Visur dabar, visur po vieną naktį. Gali būti, kad net nedalovai vieną naktį praleisim. Ok, tai 13 sekundžių nelgiau. Ačiū, iki.